Yra žmonių, kurie save vadina krikščionėmis, bet jų širdžiai rūpi tik savo nauda. Popiežius Pranciškus pirmadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje įspėja prieš labai grėsmingą pavojų su pasaulėjimą, o tuo pačiu ir veidmainystę. Šios dienos evangelija kaip tik ir kalba apie tai, jog ne visi Jėzų sekę žmonės tai darė iš religinių paskatų, kad buvo ir tokių, kurie sekė Jėzų dėl savanaudiškumo. Tokios pagundos neišvengia ir apaštalai. Turime pasitikėti Viešpačiu, o ne tuo, kas nuo jo atitolina. Velnias gundė ir Jėzų, gundė duona, gundė spektakliais, gundė garbinti stabus. E questa è una tentazione quotidiana dei cristiani. Nostra. De tutti noi che siamo la Chiesa. La tentazione. Su šia pagunda kasdien susiduria krikščionys. Susiduriame mes, kurie priklausome bažnyčiai. Tai pagunda tikėti ne šventosios dvasios gale, bet žemiška valdžia. Šitaip prasmengama tame religinėme drungnume, į kurį veda su pasaulėjimas. Vis gilyn ir gilyn į drungnumą veda tą laikyseną, kurią Jėzus vadina veidmainyste. Che finisce quando cresce, cresce, cresce quell'atteggiamento che Gesù chiama ipocrisia.